žaidėme NBA krepšinį ir žiūrovų nedaug buvo, būtų daugiau pasigrožėti. Dabar NBA metai jau po 140-150. Nu ir mes, bet nedaug trūko, kad abi komandose mes po 100 ir daugiau. Čia tokia mūsų padėtis buvo, mes turėjom žaisti mažesniais žmonėmis, mes daug kur neatsilaikėm vienas prieš vieną, eini į pagalbą, jie pripažinsiu atvirai, kad jie išnaudojo tą mūsų rizikos. Ir Skučas, ir Matulis, ir Urbanas pataikė, kur prieš tai, ir liktai nepataikėdavo, bet tokia jų buvo diena, ir jie mato, kad mes labai susispaudžiam, turi numesti, ir sakau, jų mūsų ta rizika nepasiteisino, nes jie pataikė. Antram kelinį buvo pavykę šiek tiek sumažinti deficitą, bet pasikeitė vaizdas po ilgosios pertraukos. Kodėl taip nutiko? Reikėjo daugiau šaltų nervų, o ne tik kad emocijom. Tos skirtumo mažinimai dažniausiai būna, kad rizikuoja žaidėjai, ten meta iš sunkesnės padėties, vienas prieš vieną aštriau žaidžia tokių, nu, pralošiniai, ką daugiau daryti, tokį rizikingą žaidimą žaidė, viskas gerai. Bet tai nereiškia, kad taip reikia ir toliau. Jeigu tau nepasisekė, tai sustok, sužaiskim kažką konkrečiau, paieškokim pas varžovus ir silpnesnės vietos, kur galim išnaudoti. Tai va, pritrūko man to proto tokio. Suteikėt nemažai laiko šį vakarą ir jaunimui. Kiek esat patenkintas jų pasirodymais? Nepatenkintas visos komandos pasirodymais. Arminas turbūt susižeidė ten pirmam kelinį, vėliau matėm žaidžiantį, nieko rimto turbūt nenutiko. Nežinau, parodys rytojus, kas jam ten nutiko, bet blogai, kad ta tokia patarlė į gyvenimą ateina. Viena bėda po vieną nevaikšto. Tai Kasparo neturim didelio žmogaus, kur būtų reikėjo mažiau tų pagalbų ir būtų atstovėjęs ir mes visai būtume kitaip turėję dengtis, tai tas Kupšas nebūtų galėjęs tiek mes, tiek būtų prieš jį buvęs kitas žaidėjas, o ne Endis. Tai dar ir Arminas iškrito, tai čia visai malonumai baigėsi, bet aš tikiuosi, kad viskas atsistatys. Ir pabaigai užsiminėt jau apie Kasparą, kiek ilgai dar jo nematysim? Norėčiau pamatyti, ko greičiau dabar, vat aš jam pasakiau, kad jis palauktų, labai džiaugiausi, kad toks palaiko komandos dvasę, atvažiavo į varžybas, nors jis atlieka procedūros, reagoja, atvažiavo, palaiko komandą, labai puiku, tai yra viena iš komandos stiprybių, bet daugiau nepakalbėjom apie jo tą būseną ir tuoj pakalbėsim. Aišku, pergalė yra pergalė. Ta aura mano mokytoja šiandien užvedė kažkaip tai komandą, kad žaidėm, kaip treneris mėgsta, sako, žaidėm žiūrovom, ten jam patinka tas toks, vat, tai mes šiandien panašiai, tik tai man šiandien momentais tai atrodėm Benny Hill'o show, tas garsas mano ausyse, tok trrrr, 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 va taip va buvo. Tai aš kalbu apie klaidas, apie strateginės klaidas, kurių pridarėm šiandien Sočiai ir leidom Šiauliam mesti 94 taškus. Aišku, krepšinis yra toks dalykas, kada tu pirmauji jau 15, ten 17 taškų, tai nu, tu tikrai kontroliuoji ir tie žaidėjai jaučia ir kad mes tos dalykus darom ir neblogai, tada ta gynyba truputėlį atsipalaiduoja, bet ten tokie bonusinės situacijos, kur nesubauduoja, arba subauduojam, tada tyčinės pražangas padarom. Tragedija šiandien. Aš manau, kad dar turim vienas rungtynės, kur galėsime išeliminuoti šitos dalykus. Tai baudojam, kada turi, nu, sakau, šitoj vietoj tragedija, arba lygiai tas pats buvo su klaidom ten. Nu, aš sutinku, kad mes galbūt ne dabar žaidžiam tokiu labiau lietkabelio stilium, kur neturim žaidėjų tipinių. Tai daugiau atakuojantis, tas pats Bryantas ir jie pameta galvelės kartais prie tokių, nu, karštų momentų, kada eina dvigubint ar dar kažkas sugalvoja, nu tiesiog net sunku suprasti, kaip taip sugalvoti net reikia, čia net nesugalvotų. Tai va, tai tikrai yra ką taisyti po tokių rungtynių, kad ir atrodytų čia beveik 20 taškų. Buvo atkarpų, kuomet Šiauliai buvo arti sugrįžimo į rungtynės, kaip pavyko neleisti to jiems padaryti? Neleidimo būdu, neleidom jiem. Jie sako, mes norime, sakom, ne, nu tai
kaip čia, nu, tai be abejo, tai natūralu, kad rungtynės krepšinis niekada nebūna arba į kalną, arba į pakalnį. Visada būna tam tikri momentai, kada kažkoks tai na, koncentracijos toka, tas, va, kaip sakau, ten, tada dar kažkokie stebuklai atsitinka. Ir tu privalai ten imti minutę, vėl viską taisyti, aiškinti ir keiktis. Jisai šiandien gerai dirbo darbą ir mane sakė, treneri, tiek nesikeikit, tai paauklėjo. Tai ir nu, va, tada nebesikeikiu ir kažkaip pavyko atstatyti tą persvarą turėtą prieš tai. Ir pabaigai, treneri, 112 taškų ne tik jūsų komandos, bet apskritai visos lygos sezono rezultatyvumo rekordas. Kiek šitas faktas džiugina? Jo, tas džiugina. Iš tikrųjų džiugina tai, kad kaip čia, na, pulti yra visada smagu. Ir užpulti mesti taškus, tai yra, komandai duoda tą tokį vis tiek, na, tokio gaivaus oro gurkšnis ateina. Ir tai, kad mes sugebam be Gecevičiaus ir Kariniausko tą padaryti, to tiek taškų įmesti ir tai karštai komandai Šiauliam ir plus su 26 asistais, ta prasme, tai komandinis darbas vėlgi, tai mane tas džiugina. Tai tu ten negali užsidaryti vien tik gynybą. Mes matom, kas Eurolygoje ten atrodytų, kokia ten Barcelona, ten vien turi tikrai gerai gynis ar kitos, bet tu negali užsidaryti gynyboje, tau reikia pataikyti į krepšį. Tau reikia tuos dalykus išspręsti. Mes ganėtinai dabar antrose rungtynėse labai neblogai sprendžiam. Aišku, mūsų įsijungia ir Bryanto ateimas, ir tas pats Martynas Paliukėnas, ir tiek Aurimas. Jie pradeda jausti, ką mes kur darom, kur mes mūšam, kodėl mes mūšam. Tai dėl polimo aš ten didelių neturiu, bet nu, dar gynyboje tai vežimų vešk reikalų. Bet dar turim dar vienas rungtynės iki atkrintamųjų, tikėkimėms, kad mes tas savo bėdas bent jau minimalizuosim.